aptarėme Švedijoje COVID-19 situaciją ir ten taip pat skiepus, kurie galbūt taps privalomi, ne tai, kad privalomi, bet taps ketvirtąją dozę raginami žmonės skiepytis tie, kurie virš 80 ir kai kurios kitos visuomenės grupės. O kaip Vokietija laikosi, pasidomėsime su kita LRT radio bendradarbe Vokietijoje Laima Žilaitytė. Sveiki. Labą dieną. Laima, pranešė Vokietijos valdžia, kad maždaug po mėnesio taip pat Vokietija galės švęsti kažkuria prasme laisvės dieną, kadangi taip pat daug ribojimų bus panaikinta. Kas numatoma? Numatoma pačius pagrindinius apribojimus panaikinti ir, taip sakant, atsakomybę labiau pervesti į asmeninę sferą, kad žmonės patys būtų atsakingi už savo pačių apsaugą. Bus leidžiama daug, kas dabar nėra leidžiama, bus renginiai dideli leidžiami vėl, žinoma, nepilnai užimant visas vietas renginių salėse, kalbama apie 80% užėmimą salės ir panašiai. Ir kaukių nešiojimas palengvinamas, bet, taip sakant, kaukių nešioti nebus uždrausta. Kiekvienas patsai galės apsispręsti, jeigu jam reikės tos kaukės, jo nuomonė, apsisaugoti, galės ją nešioti. Jeigu jos liks daugiau transporto priemonėse arba kažkur viduje, kur tikrai yra daugiau žmonių susirinkę. Na ir visokie testavimų visokių sumažėti žada. Tie sprendimai yra visiškai švieži, priimta yra vakar federalinių ir žemių ministrų konferencijoje ir nuspręsta, kad tai bus nuo kovo 20 dienos. Žinoma, visiškos laisvės diena, sakykime, ir Vokietijos sveikatos apsaugos ministras šios dienos nenori vadinti, nes, kaip jisai sako, mes dar turėsime problemų su korona ir gal kokį dešimtmetį mums gali tos problemos tęstis. Yra kalbama apie tai, kad reikės vėl labai atidžiai žiūrėti, kaip situacija vystysis rudenį ir panašiai. Na, bet šiuo metu dabartinė situacija leidžia lengviau pažvelgti į sąlygas, kuriomis mes galėsime gyventi. Nes sergamumas Vokietijoje taip pat krenta. Taip, jūs norėjot klausti? Taip, ir norėjau to ir paklausti, ar gyventojai tą laisvėjimą, būtent tai, kad ribojimų mažės, jie laisvės, ar jau teko girdėti, matyti kažkokių reakcijų iš gyventojų pusės, ar džiugina juos, o gal kaip tik yra nerimo, kaip čia bus ir toliau, jeigu tie ribojimai pasinaikins? Tai taip, yra ir džiugesio, ir nerimo. Priklauso nuo asmeninės situacijos, taip pat kas labiau neramus yra dėl savo sveikatos ir apsaugos, tai žinoma, tai tie patys žmonės, kuriems ir dabar buvo neramu, arba atvirkščiai. Bet sergamumas, omikrono banga ir Vokietijoje jau krenta žemyn, nors, sakykime, jinai truko ilgėliau negu kad aplinkinėse valstybėse, bet štai šią savaitę duomenys iš Vokietijos skaičiai sergamumo yra krentantis ir, žodžiu, esame gerų vilčių, kad viskas bus gerai. Neramiai į vakarykštį sprendimą sureagavo pedagogai, nes mokykloms taip pat bus leidžiama, žodžiu, vaikams dalyvauti pamokose be kaukių. Kaukės jiems išlieka tik tai išėjus vaikščioti po koridorius. Ir šitai neramina mokytojus, tuo labiau, kad ir testavimą Vokietijos mokyklose žadama vėl sumažinti, kai pastaruoju metu buvo praktiškai testuojama kiekvieną dieną ir todėl kiekvieną susirgus jį buvo galima lengvai atrasti. Bet, sakykime, skiepų situacija tarp jaunesniosios kartos atstovų, tarp moksleivių, skiepia vokiečiai dabar nuo 5 iki 12 metų vaikus, jinai yra gana optimistiška, nes yra daug besiskiepijančių ir tai ta situacija žada taip pat, žodžiu, galima tikėtis, kad jinai bus geresnė. Bet privalomi skiepai, tokia idėja vis dar nėra atsisakoma. Diskusijų buvo apie tai, kokiam grupėm galėtų būti privaloma. Kaip dabar?
Taip, buvo iš pradžių galvojama, kad artimiausiu metu turėtų prasidėti tą privalomų skiepų laikas dirbantiems slaugos sektoriuje ir dirbantiems sveikatos sektoriuje. Bet diskusijos vis dar nerimsta ir galutinio tokio sprendimo, kaip ten bus, nėra labai, nu kaip jisai yra, bet yra labai daug nenorinčių jo laikytis, yra labai daug prieštaraujančių. Ir greičiausiai pamatysime tik tai tą dieną, kai tikrai jau bus jinai atėjusi, ar bus jo laikomasi to sprendimo, ar prieš jį bus toliau kovojama. Nes ir vakarykštėje federalinių ir žemė ministrų konferencijoje buvo žemė ministrų, kurie pasisakė prieš tokį sprendimą, sakė, kad vis dėlto negalime mes atsisakyti savo vieno iš pagrindinių laisvanoriškumo principų, kadangi Vokietijoje iki šiol nebuvo jokių privalomų skiepų, dėl visų skiepų visi galėjo patys apsispręsti, o dabar dėl koronos, jeigu būtų įvesti privalomi skiepai, tai jau kažkur tai irgi žmogaus laisvos valios apribojimas lyg ir būtų. Saksonijos žemės atstovai labai pasisakė prieš tai, Saksonijos Anhalto žemės atstovai, na ir Bavarai taip pat nėra labai laimingi su šituo sprendimu, kad turėtų būti privalomi skiepai slaugos sektoriuje ir medicinos apsaugos sektoriuje dirbantiems žmonėms. Na, kaip bus, žodžiu, pamatysime tikrai tik tai tą dieną. Kol kas tikriausiai daug kas tikisi, kad šitų privalomų skiepų gal kartais ir nebeprireiks, juolab kai dabar situacija gerėja. Ačiū. Tai LRT radijo bendradarbė Vokietijoje Laima Šilaitytė apie COVID-19 pakeitimus ir įvairias diskusijas šioje šalyje.